Labą dieną, prokurorė, tada trumpai apie baigiamą bylą. Labą dieną. Taip, Klaipėdos apygardos prokuratūra baigė ikiteisminį tyrimą ir perdavė bylą Klaipėdos apygardos teismui dėl šnipinėjimo. Tai yra, kurioje du Lietuvos Respublikos piliečiai kaltinami šnipinėjimu užsienio valstybės žvalgybos organizacijos naudai. Tai būtent šie piliečiai rinko atitinkamą informaciją, tai yra vykdė, kitaip tariant, vykdė žvalgybos, užsienio žvalgybos užduotis, rinkti apie informaciją apie tam tikrus objektus, reiškinius, apie žmonės ir būtent šią informaciją perdavinėjo užsienio žvalgybai. Informacijos pobūdis buvo įvairus, pradedant nuo paprastų objektų filmavimo, fotografavimo bei objektų turinčių strateginės reikšmės Lietuvos nacionaliniam saugumui. Taip pat buvo renkama kita informacija, tai yra vykdomos kitokios užduotys, kitaip tariant, organizuojami įvairūs renginiai, tame tarpe ir susiję su antro pasaulinio karo paminėjimu. Būtent šie renginiai taip pat buvo pilnai arba iš dalies finansuojami užsienio žvalgybos. Ir būtent ta informacija apie renginiuose dalyvaujančius asmenis, apie pasisakančius asmenis taip pat buvo renkama, jie buvo filmuojami, fotografuojama ir perdavodama šitą medžiagą užsakovui. Kas tie įtariamieji? Tai yra nevieši asmenis, neužimantis pareigų, jeigu taip galim pasakyti. Tai yra eiliniai Lietuvos Respublikos piliečiai. Tik tais vienokių ar kitokių būdų buvo įtraukti į šnipinėjimą, būtent iš užsienio valstybės pusės, ką jie ir vykdė. Už atlygį ar tai buvo kažkokie kitokie susitarimai, kas tai buvo? Na, pagrindė taip, tai buvo atlygintini veiksmai už informacijos, už užduočių vykdymą, informacijos rinkimą ir perdavimą buvo mokamos atitinkamos sumos. Pinigai visais atvejais buvo perduodami grinais susitikimo, kontaktinio susitikimo metu užsienio valstybėje. Kiek laiko ta informacija buvo renkama? Informacija priklausomai nuo žmogaus, tai nuo 4 iki 5 metų. Kaip tai išaiškėjo? Na, mes gavom informaciją iš Valstybės saugumo departamento, kad yra vykdomi atitinkami veiksmai nukreipti prieš Lietuvos Respubliką, tai yra vykdomas šnipinėjimas Lietuvos Respublikos teritorijoje ir paaiškėjo šią informaciją, buvo pradėtas ikiteisminis tyrimas. Ar tai klaipėdiečiai? Tai Klaipėdos ir Klaipėdos rajono gyventojai. Kurie objektai labiausiai domindavo? Daug objektų, aš nenorėčiau dabar jos išskirinėti konkrečių, kadangi tai yra objektai, kaip ir minėjau, turintis strateginės reikšmės. Bet tai buvo ir įvairūs, ir miesto aikštės, ir parkai, ir pastatai, daug, daug informacijos, daug objektų. Kokios sankcijos jiems dabar taikomos? Šiuo metu kardomosios priemonės yra nesusijusios su laisvės atėmimu. Jie kontroliuojami kitokiomis priemonėmis. Suėmimas pradžioj buvo skirtas, vėliau šios kardomosios priemonės buvo pakeistos. Ką jie veikia gyvenime? Šiaip ar jie turi darbus? Kokia jų praeitis? Juk jie nėra kriminalinės praeities, su nusikaltimais anksčiau jie nebuvo susiję, tai yra nebuvo anksčiau teisti. Na, jeigu nekalbant apie tai, kad buvo galbūt bausti keletą kartų, bet ne kriminalinėmis bausmėmis, būdavo už administracinius pažeidimus. O šiaip jie yra eiliniai Lietuvos Respublikos piliečiai savo darbais niekom neišsiskiriantis. Ta prasme specialybėmis ir užimomis pareigomis. O tas žmogus, kuris juos verbavo, kokį žaidimą jisai žaidė? Jis ten slapstėsi, kažkaip vardą pasikeitė? Taip, tas, tarp kita ko, ką norėčiau paminėti, šis asmuo puikiai kalba lietuviškai. Su jais bendravo, pradėjo užsienio valstybei, tai yra užsienio valstybės teritorijoje. Įtraukimas buvo labai paprastas, tai yra klasikinis verbavimo metodas, kada pradedama bendrauti paprastais, na, nereikšmingais dalykais, šnekami nereikšmingas aplinkybės. Na, kai kurie mūsų piliečiai susigundo, kad galbūt jiems patogu būtų turėti kažkokią tai pažįstamą užsienio valstybę, jo labiau, kad kontaktas visada būdavo pasienio teritorijoje,
matomai, kad mūsų piliečiai pagalvoja, kad na, pasienietis galbūt jiems ir praverstų kaip pažįstamas. Vėliau ta draugystė įsirutuliuoja, aišku, į daug kitus rimtesnius santykius. Tai, na, iš pradžių paprašo laikraštį nupirkti, žurnalą atvežti, kalendorių. Na, po truputį taip įtraukiama į bendravimą, tai yra savotiškas psichologinis žaidimas, kada asmuo prisiriša prie verbuotojo, vėliau yra duodamos rimtesnės užduotis ir automatiškai atsiranda finansavimas, taip asmuo yra pritraukiamas prie žvalgybos pareigūno, na ir tada jau sudėtingiau jam iš to rato ištrūkti. Ar įtariamieji visiškai suvokia, ką jie daro, kad jie šnipinėja kitai valstybei? Na, aš manau, kad taip. Ta prasme, gal pačioj pradžioj, kada buvo tas bendravimas, gal jie nesuvokė, bet vėliau vykdydami užduotis, jie privalėjo suvokti, kas tai yra per asmenis, tai yra asmuo ir kokiu tikslu jie renka informaciją. O dabar už šitą veiklą kas jiems grėsia? Šiuo metu yra atsakomybė numatyta nuo 3 iki 15 metų laisvės atėmimo. Ačiū, prokurore. Dėkui. Ačiū. Dabar